ką, žiūrint iš tos pusės, kad pirmas blynas lyg ir neprisvilo, labai džiugina, kad iškovojom pergalę, nors buvo daug nerimo dėl traumuotų žaidėjų, kai kurie ir susirgo. Džiugina tai, kad labai tikslingai įvykdėme rungtynių planą. Iš tikrųjų buvo didžiausia svarba sustabdyti Chauncey Collinsą. Labai daug dėmesio jam skyrėm, tai tas kaip ir pavyko padaryti. Ir patiems kažkiek greitai atakuoti prieš juos, nuvarginti juos, tas nelabai pavyko padaryti, prisivėlėm į klaidas, bet paskui sugrįžom į varžybas, viskas tuom ir pasibaigė. Džiugina pergalė, super. Dėkojame klausimą. Dėl visų tų traumų, lygų, šiandieną ir jaunimas daugiau gavo pasireikšti, ypač Tadas Pažėra, kaip jums jo pasirodymas? Aš neįskirčiau nei vieno jauno, ten ar Tadas, ar Matas, visi jie gerai sudirbo. Iš tikrųjų žiauri situacija, kai tiek traumų yra, nebėra kam žaisti, turi tas jaunimas rodyti savo, ką jie moka, tą jie padarė šiandien. Labai greitai vyksta pokyčiai jūsų kaip karjeros etape, atvyko tik Klaipėda būti Neptūno komandoje asistentu, vos porą savaičių tapat vyriausiu treneriu, nu kaip tos pokyčius pats priimate, sutinkate? Nu, kaip priimam kaip ir pokyčius, ką čia daug ir kalbėti. Esmė yra darbas, tu dirbi darbą, aišku, kažkiek ir kosmosas miški, bet tvarkaisi su šitų dalykų, kiek įmanoma. Na, atrodo, pakankamai pasitikinti savo jėgomis, tos minutės pertraukėlės, ypač reikiamo metu, atrodo, taip puikiai suveikia. Na, tai čia jūsų nuomonė, iš vienų varžybų negalim niekas prieš, pažiūrėsim vėliau, kas bus. Ką, eilinį kartą reikia pasveikinti į Klaipėdą, su pergalė, ištraukė sunkias varžybas. Bet tuo pačiu norėčiau padėkoti savo žaidėjams, kad po pirmo kėlinio mes išėjome ir buvom visai kitokie ir stengiamės padaryti, netgi daugiau padaryti, negu mes sugebam. Ne visi žaidėjai gerai pataikė, galbūt ir trūko mums tolimų metimų šiandieną, bet kovėmės, momentais tikrai neblogai gynėmės ir buvom sugrįžę į varžybas ir aišku. Vėl lemtingos klaidos ir aš manau, kad šiandien tikrai būtume laimėję, jeigu mes nors būtume įmetę 5 baudas daugiau. Mes prametėm labai daug baudų ir būdami laisvi ir prametė žaidėjai tie, kurie pataiko į krepšį. Tai kas belieka? Belieka pagirt, kad jie kovėsi ir dirbti toliau ir ieškoti būdų, kaip to žaidėjus labiau užkurti ir kad jie tikrai žaistų visas varžybas, kaip jie žaidžia momentais. Dėkojame, klausimai. Prireikė laiko įsivažiuoti į šias rungtynes, galbūt turėjo įtakos ir tą tokią ilgesnę pauzę be oficialių rungtynių? Ir tas turėjo, ir mes neturėjome žaidėjų treniruotėse 5-5. Ir pas mus paskutinės treniruotės nesitreniravo nei Dimša, nei Peter, nei kiti žaidėjai traumuoti. Ir įsivaizduokite, kada tu ateini treniruoti, tavo pagrindinė treniruotė yra 9 žaidėjai, tau reikia žaisti 4-4. Tai paskui tas viskas jaučiasi, nes žaidėjai paprasčiausiai pozicijose susimaišo pačiuose deriniuose ir tie momentai mums ir maišo žaisti, sakysim taip, pilna koja. Kiek būtent to paties Dimšos nebuvimas galėjo įtakoti, turėti įtakos? Nu, mes matėm Dimšą, kaip kaunasi visą laiką, kiek jis duoda energijos komandai ir tikrai būtų padėjęs. Bet aš negaliu pasakyti, kad jau ir Tautvydas čia žaidė prastai, žaidė normaliai, gaila, kad neišnaudojo visų savo progų iš pokrepšio, bet ir gynyboje buvo, sakysim, gerai ir polyme. Taip, kad nu, turim mažai žmonių, bet ką turim, taip ir turim bandyti žaisti. Nulatos. Tie mačai su Klaipėdos Neptūnu tokie be galo įtemti būna iki vos nepaskutinių atakų. Kaip manot, kas lemia, kad būtent su šia komanda tokie nuožmūs mūšiai vyksta? Nu, suprantat, kad mes visą laiką skaitom Neptūną vieną geresnių komandų. Ir visą laiką žaidėjams sakau, kad jie yra lygiai tokie patys geri, tik tai mes turim tai įrodyti žaisdami. Ir
Aš manau, kad jeigu palyginti, nu, daug varžybų, mes esam tikrai nesilpnesni, tik pas mus galbūt trumpesnis suolelis ir ne visada išnaudojam savo galimybės. Nu, jeigu sakysim taip, Jomantas šiandien ėmėsi labai daug metimų, jeigu būtų pataikęs nors du ar tris metimus iš tų, ką jis metė, tai aišku būtų mums daug lengviau. Bet būdamas aikštelėje, jisai visiems kitiems rodo pavyzdį ir aš manau, kad visi žaidėjai matydami, kaip kovoja, jisai visi kiti taip pat pradeda žaisti agresyviau ir stipriau.